Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną žiūrėsime, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Ir visų pirma, tai noriu visus labai pasveikinti su artėjančiomis gražiausiamis, magiškiausiamis metų šventėmis. Ir padėkoti, kad buvote visus šiuos metus kartu su manimi. Ir viliuosi, kad ir 2026 praleisite kartu su manimi. Labai skatinu, jeigu visus metus to nepraktikuojate, tai bent jau gruodžio mėnesį pradžiuginti ne tik savo šeimos narius, bet ir tuos, kurie gyvena sunkiau. Tai labai skatinu susirasti fondą, kuris jums būtų širdžiai mielas, artimas ir būtent paaukoti tiek, kiek galite. Nesvarbu, ar tai euras, ar tai 5 eurai, jeigu yra galimybė ir didesnė pinigų suma, tiek vienišiems seneliams, tiek vienišoms mamoms, tiek sergantiems vaikams, tiek vaikučiams, kurie auga vaikų namuose. Taip pat nepamirškime ir beglobių gyvūnų. Tai kas jums yra širdžiai artimiausia, pasirinkite vieną organizaciją ar net ir kelias ir padarykite jų gruodžio mėnesį bent šiek tiek lengvesniu. Tai nauda bus abipusė, kažkam jūs padarysite gerą darbą, o jums į kišenę atkeliaus papildomi pozityvūs karmos taškai. Taipogi norėjau informuoti, kas matėte, kas nematėte, iki lapkričio 30 dienos mes turime juodąjį išpardavimą elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai matant jūsų išaugusi susidomėjimą, nusprendžiau pratęsti juodąjį išpardavimą iki gruodžio 5 dienos imtinai. Ir kitų nuolaidų sulauksite elektroninėje parduotuvėje tik sausio mėnesį. Tai jeigu dar planuojate įsigyti kažkokias tai paslaugas savo ar padovanoti artimajam, tai iki gruodžio 5 dienos jūs tai dar galite padaryti su juodojo išpardavimo nuolaidomis. Tiek šias, tiek jaunaties pilnaties prognozes žiūrime pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs matysite ypatingai detalų laikotarpio vaizdą. Kas norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro, kiekvienam atrašysiu ir palinkėsiu didžiausios sėkmės. Na ir taipogi, jeigu prognozę žiūrite per pirmas 7 dienas nuo jos publikavimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Taipogi primenu, kad iki gruodžio vidurio dar galime jausti retrogradinio Merkurijaus poveikį, tai yra gali būti dar sudėtinga keliauti, tvarkytis dokumentus, visus teisinius reikalus, gali būti sunku komunikuoti su žmonėmis. Tai jeigu jums yra aktualu visam laikui suprasti, kaip mus veikia retrogradinis Merkurijus ir kaip to poveikio išvengti, tai kaip tik iki gruodžio 5 dienos galite įsigyti visą informaciją apie retrogradinį Merkurijų elektroninėje parduotuvėje su nuolaida. Nieko mintinai mokytis nereikės, tiesiog išklausysite vieną kartą, gausite daug buitinių patarimų ir daug buitinių pavyzdžių, kaip mus veikia retro Merkurijus ir jums viskas taps aišku ir galėsite informaciją pasidalinti ir su savo artimais mylimais žmonėmis, kad jie taipogi žinotų, kaip reikia elgtis ir ko geriau nedaryti per retro Merkurijų. Na, o dabar keliaukime pasižiūrėti, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Avinai. Pagrindinis įvykis avinams gruodžio 1 savaitę. Vienas patarimas avinams apie jų gruodžio mėnesį, bei viena mėnulio žinutė avinams apie jų gruodį. Avinukai, jūsų gruodžio mėnesį galima būtų suskirstyti į tokias 2 dalis. Pirmoji, antroji savaitė pas jūs labiau susijusi su bendravimu, bendryste, emocijom. Na, o 3, 4 savaitė pas jūs jau toks jausmas sukasi visi reikalai apie darbą, apie jūsų finansinę situaciją ir būtent iššūkius, kurie yra tose sritise ir kaip juos, praeiti sėkmingai ir vis tiek pasiekti tos savo tikslus. Pradėkime nuo jūsų žinučių mėnesiui. Jūsų mėnulio žinutė. Pasitikėjimas savimi tai neįsivaizdavimas, kad esi geresnė už kitus.
Tai suvokimas, kad tau nereikia su niekuo lygintis, tiesiog būti savimi. Tai panašu, kad šitas klausimas jums bus labai aktualus, galbūt tai susiję būtent su 3-4 savaitės iššūkiais arba būtent tos bendruomenės bendravimas, kuris vyks pas jūs 1 ir 2 savaitę, galbūt jūs ten norėsite su kažkuo lygintis, tai labai svarbu, kad turėtumėt savo vertę, turėtumėt savivertę, ko jūs esate verti santykiuose, ko jūs esate verti darbo vietoje, taip, ir nelygintumėt savęs su niekuo, bet labai svarbu, kad jūs vis dėlto neleistumėt kitiem ir trypti savęs, taip, vis dėlto tam tikra sveika savivertė pas jūs privalo būti. Na ir prie to paties jums iškrenta kaip patvirtinimui lazdų tūzas. Lazdų tūzai yra ugnies stichijos korta, būtent jūsų stichijos, taip. Ir būtent lazdų tūzas rodo, kad jeigu tik kažkokiai tai sričiai, kažkokiam tai projektui įsižiebs akis, eikite to tikslo link, bandykite, darykite, siūlykite, būkite drąsūs, būkite pilni iniciatyvos, taip, nelaukite, kol kažkas kažką dėl jūsų padarys. Puiki korta didesniam fiziniam aktyvumui. Judėkite, taškykite tą savo energiją, taip. Puiki korta asmeniniam santykiam, vat būtent įsižiebusiai aistrai. Puiki korta judriem projektam, puiki korta kūrybiniam projektam, puiki korta dalykam, kurie gali transformuoti jūsų gyvenimą. Tai yra padaryti kažką drąsaus, padaryti kažką tais netikėto, aktyvaus, unikalaus. Bet šitas žmogus daro tai, ne ką reikia daryti, o būtent daro tik tai, kur link vat jo akis įsižiebė su ta ugnele, taip, vat jisai galvoja apie tą projektą, apie tuos santykius, apie tą situaciją ir jeigu akis įsižiebė, tai jisai eina ir daro. Tai va čia turi būti jūsų kompasas, taip. Ir jeigu jūs pabijosite dėl savo žemos savivertės, tai prisiminkite, kad nereikia savęs su niekuo lyginti, o reikia kartais tiesiog imti ir pabandyti, taip. Tai vat šios 2 kortos rodo, kad būkite drąsūs, eikite, bandykite, darykite ir darykite tai, kas širdžiai yra malonu. Tai pradėkime nuo jūsų 1 savaitės. Jums iškrito taurių 6 ir čia mes matome bendruomenę. Tai yra bendruomenės korta, tai gali būti kažkokie tai susibūrimai, šventės, tai gali būti šeimos ratas. Taipogi šita korta gali rodyti stiprų tiesiog 2 žmonių ryšį. Asmeniniuose santykiuose ypatingai, kai tiek vienas, tiek kitas nori atiduoti 100% savęs, taip. Kažkam iš jūsų šita korta reprezentuos praeitį. Tai yra nostalgijos korta. Galbūt sutiksite žmogų iš praeities. Galbūt nukeliausite į vietovę iš praeities. Kažkas jums gali atnešti tą nostalgijos jausmą, kad jūsų fokusas iš dabarties nukeliaus į praeitį. Jūs apmastysite kažką, kas jau buvo, taip. Na ir po taurių 6, taip pas jūs gražiai kyla ta kortų numeracija į taurių 7. O taurių 7 yra didelio kiekio pasirinkimų korta, bet tuo pačiu ir iliuzijų. Tuoj mes prie jos sugrįšime. Ir paskutinioji korta, kuri jums iškrito, tai yra kardų valetas, o kardų valetai pas mus reprezentuoja naują kažkokią svarbę žinią, svarbų skambutį, dokumentų tvarkymą, teisinius reikalus. Šita korta gali įnešti į jūsų situaciją aiškumą, jeigu jo trūko. Šita korta gali reprezentuoti jūsų vaikus, visus klausimus susijusius su vaikais arba pagyvenusiais tėvais seneliais. Tai paskaitykime dabar visas 3 kortas kartu. Kokios čia situacijos pas jūs gali būti. Sutinkate žmogų iš praeities, apie kurį jūs buvote susikūrę kažkokią tai iliuziją. Ar apie jo gyvenimą, ar apie tai, kaip jisai jūs mato. Bet jūs pagaliau susitinkate
ir pasikalbate ir ateina į situaciją aiškumas. Galbūt jūs galvojate, kad tas žmogus jūsų nekenčia, nemėgsta, pasirodo, kad jokio pykčio jisai nelaiko į jūsų pusę. Galbūt jūs įsivaizdavote, kad tas žmogus nuostabiai gyvena, pasirodys, kad visa tai buvo iliuzija. Galbūt jūs sužinosite kažką tais svarbaus, įdomaus ne tik apie jį, bet ir apie kitus klasiokus, grupiokus ar kaiminystėje gyvenusius žmonės. Taipogi čia gali būti situacija susijusi būtent su santykiais, kad yra kažkoksai tai žmogus, su kuriuo jūs bandote kurti santykius, bet gali būti kažkokia tai iliuzija susijusi su vaikais. Tai būtų labai puiku, jeigu jūs išsiaiškintumėt tą vaikų temą. Galbūt jūs nežinote, kad tas žmogus turi vaikų iš prieš tai buvusių santykių. Galbūt jums neaiški jūsų ateitis kartu su tuo žmogumi. Taip, yra kažkokios tai iliuzijos ir mažai planų. Tai šita korta jau gali įnešti planus, aiškę struktūrą, ko tas žmogus tikisi, ko jūs tikitės. Labai svarbu, kad tos iliuzijos pirmąją savaitę dingtų ir ateitų aiškumas. Šita korta, kaip ir sakiau, gali rodyti didelį kiekį pasirinkimų. Ir jeigu jums atrodys, kad visi pasirinkimai yra jums tinkami, tai yra tik tai iliuzija. Reiškia, jūs nepakankamai gerai pažįstate save. Reikia tuomet atsitraukti, išanalizuoti savo moralinį kompasą, vertybės, gyvenimo tikslus ir jūs tada pamatysit tą aiškumą, kad iš tiesų jums tinka maksimum 1 arba 2 variantai. Ir tie pasiūlymai gali ateiti iš žmogaus iš praeities arba kažkas, kas susijęs su praeitimi. Ar buvęs darbuotojas, kolega jums pasiūlys kažkokį tai naują projektą. Ar bendruomenė, kuriai priklausote, irgi atkeliaus pas jūs su kažkokiu tai projektu. Bet pirmąją savaitę yra labai svarbu laikytis atokiai nuo iliuzijų. Kad ir kas jums ką besakytų, bežadėtų, labai svarbu yra, kad tas žmogus patvirtintų tai kažkokiais sertifikatais, dokumentais, statistika. Jeigu rašote sutartį kažkokią, tai kiekvienas jums aktualus labai punktas turi būti įrašytas. Negali būti standartinė sutartis, kurioje nėra jūsų reikalavimų. Santykiuose vėlgi vengiam iliuzijų, matom tą žmogų aiškiai, žiūrim, ar yra kažkokios tai perspektyvos, ką tas žmogus sako. Nepasitikim vien jo žodžiu, kad aš su tavim būsiu iki gyvenimo galo, taip? Ar daro kažkokius veiksmus tas žmogus, ar yra pasiryžęs pereiti į kitą etapą. Galbūt tai yra kažkokios tai abejonės pasirinkimai susiję su jūsų pagyvenusiais tėvais, seneliais arba su jūsų vaiku. Taip, šita korta gali rodyti, kad jūs renkatės darželį, mokyklą, tokio tipo bendruomenės, kur galite atiduoti savo vaiką mokslam, taip? Jūs renkatės, kuri bendruomenė būtų jūsų vaikui tinkamiausia. O galbūt jūs ieškote tinkamų senelių namų, būtent savo pagyvenusiems tėvams ar seneliams. Ir vėlgi yra daug pasirinkimų, bet galiausiai jūs turite prieiti to aiškumo. Racionalaus, logiško, faktais pagrindžiamo aiškumo. Tai čia jums pirmąją savaitę bus labai, labai svarbu. Nebūtinai, kad jūs turėsite iliuzijas, bet gali būti didelis kiekis pasirinkimų, analizė ir ta analizė turi būti pagrista kažkokiais tai faktais, įrodymais, kad pasirinktumėt tikrai patį kokybiškiausią jums ar jūsų šeimos nariams variantą. Tuomet antroji savaitė jums iškrenta taurių dama. Su šitais įvykiais gali būti susijusi vandens stichijos moteris, tai yra žuvis, vėžys, skorpionas, arba jinai bus tokios profesijos atstovė, kuri dirba su jūsų emocijom arba yra menininkė. Su jūsų emocijom gali dirbti ezoterinių profesijų atstovai, astrologai, numerologai, tarologai, ir taipogi psichologai, psichoterapeutai, visi gydytojai, šeimos gydytojai, taip, arba tai bus tiesiog šeimos narė, kuri yra labiau linkusi analizuoti emocijas, kaip tu jautiesi, kokie išgyvenimai, aš tave suprantu, aš užjaučiu, ką galėčiau padaryti dėl tavęs. Taip, labiau tokio tipažo moteris čia yra. Ir jums iškrenta tokios 2
kortos, kurios yra gana prieštaringos. Pirma, tai yra atsiskyrėlis. Tai yra korta, kuri rodo, kad reikės galbūt atsiskirti, pabūti vienumoje, bet tuo pačiu jums iškrenta šeimos korta. Taurių 10 mes matome didžiulį susibūrimą žmonių, taip? Tai vat bandykime paskaityti šias kortas kartu, kokios čia gali būti situacijos. Galbūt jūs atsiskirsite nuo viso pasaulio ir visą savaitę praleisite su šeima. Pasiemat atostogų, tai reiškia atsiskiriat nuo savo darbinio socialinio rato, išsijungiat socialinius tinklus ir visą laiką dedikuojat šeimai, taip? Jeigu neturit šeimos, o turit antrąją pusę, tai čia gali būti būtent intimus laikas su jūsų antrąja puse, kai esate tiesiog prilipę viens prie kito, taip, ir mažai laiko skiriat kitom veiklom, tai yra ar darbam, taip, ar kažkokiem kūrybiniam projektam. Jūs atsiskiriat kartu, grupėje žmonių, savo šeimos rate, taip, arba su antraja puse. Jeigu neatsiskirimas su šeima, tai gali būti, kad tiesiog šita korta rodo didžiulį džiaugsmą, emocinį pasitenkinimą, kad pagaliau jūs galite pabūti vieni, niekieno netrukdomi, kai nereikia kalbėti, kai nereikia sekinti savęs, o galite krauti savo bateriją. Tai gali būti, kad jūs atsiskirsite ir jūs labai mėgausitės būtent tuo laiku. Atsiskyrėlis taipogi rodo gilę analizę, būtent korta, kuri gali reprezentuoti kraujo tyrimus, nuėjimą pas gydytoją, galbūt tai bus jūsų psichologė ar tarologė, astrologė, pas kurią pasikreipsite ir jinai padės jums pasikapstyti jūsų pačių viduje, geriau pažinti save, suprasti, kodėl jūs elgiatės taip ar taip. Ir ateis tada toksai džiaugsmas, ateis sėkmingas rezultatas. 10 jau pas mus rodo rezultatą ir labai džiugų rezultatą, kad jūs pagaliau padarote tam tikras išvadas, kodėl jūs taip elgiatės, kad galbūt galima elgtis kitaip. Būtent atsiskyrėlis jisai atsiskiria ir jisai analizuoja ir taip kapsto gana intensyviai ir giliai. Ir tuomet įsižiebia žibintas, kuris tamsoje nušviečia šiam žmogui kelią, kur link jisai turi eiti. Taip? Tai yra analizė ir ta analizė duoda jums sėkmingą rezultatą. Galbūt ta analizė bus kartu su šia moterimi. Tai gali būti jūsų šeimos narė, malonus pokalbis, bet toks jau vienas iš gilesnių, kuris jūs prives prie tam tikrų idėjų ar sprendimų, taip. Gali būti situacija ir darbinė, pavyzdžiui, susijusi su auditu, su kažkokia tai apskaita, ar kapstymusi archyve, ar klaidų ieškojimu, kai jūs kapstotės, reikia ypatingai didžiulio atidumo. Analizuojat ir pagaliau išsprendžiat tą situaciją. Randat klaidą, randat sprendimą, kas ten nesutapo, pagaliau viskas yra sutvarkoma ir jūs džiaugiatės, kad jums pavyko sėkmingai išspręsti tą dilemą, taip? Atsiskyrėlis gali rodyti ir keliones. Ir ta kelionė gali būti su šeima arba jūsų antrąja puse, taip. Būtent kai jūs išsijungiat socialinius tinklus, kai jūs nematot kaimynų, kuriuos jūs matėt kasdien, jūs kažkur nukeliaujat ir kartu turiningai praleidžiat tokį širdingą laiką kartu su kažkuo. Tai nebūtinai jūs būsite vieni, bet tas jūsų ratas gali tiesiog sumažėti ir būti labai kokybiškas laiko praleidimas kartu. Tai tokia analizės, jausmų, emocijų kupina jūsų antroji savaitė. Ir vėlgi, jeigu mes pirmąją savaitę turėjome kardų valetą, kuris reprezentavo analizę, struktūrą, strategiškumą, tai antrąją savaitę už tą pačią sferą jau pas jūs atsakingas atsiskyrėlis. Jeigu mes pirmąją savaitę turėjome taurių 6, kuris galėjo rodyti tą bendruomenę, socialinį ratą, arba artimus santykius su partneriu, tai antrąją savaitę už tai atsakinga yra taurių 10, vėlgi, ar būry žmonių, šeimos susibūrimai, ar santykiai su antraja puse, bet kažkam iš jūsų tai gali būti tiesiog vidinė pilnatvė, kad jums nereikia nei būrio žmonių, nei artimo žmogaus partnerio kažkokio, jūs jaučiate didžiulę pilnatvę, nes ko jums tiesiog reikėjo, tai yra poilsis. Dabar keliaukime į jūsų trečiąją savaitę. Jums iškrito finansinės kortos, jums iškrito monetų valetas, monetų tūzas
ir jums iškrito kardų penketas. Tai vat 3 ir 4 savaitė gali turėti pas jūs iššūkių, nes penketai rodo iššūkius ir čia mes turime kardų penketą, čia mes turime monetų penketą, iššūkiai, taip. Ir vėlgi čia mes matome monetų kortas finansinės ir čia mes matome monetų penketą. Tai panašu, kad tie iššūkiai gali būti susiję su darbinė sfera. Tai pradėkime nuo jūsų 3 savaitės. Jums iškrito kardų penketas, o kardų penketas gali rodyti konkurenciją, nesutarimus su kažkuo, nuomonių išsiskyrimą, kai sunku rasti kompromisą, arba jūs esate tiesiog jau dirglus, pervargę, taip. Mes matome, kad šito vyro širdis siūta, lopita, kad yra kažkokia tai įtampa. Ir būtent jūsų 3 savaitės iššūkis gali būti tas nesutarimas ar kažkokia tais įtampa. Bet vėlgi prisiminkime patarimus, kad viską kontroliuojat, imat vadeles į savo rankas ir nesilyginat su niekuo, nebandot savęs sutrypti, sumenkinti, nuvertinti. Turit tiesiog sveiką savivertę visą mėnesį, taip? Ir kokia čia pas jūs gali būti situacija? Mes turime monetų tūzą. Monetų tūzas rodo perspektyves finansinės pradžias. Tai gali būti perspektyvios studijos, kurios jums ateityje atneš aukštesnę poziciją. Tai gali būti investicija į savo geresnę fizinę būklę, sveikatą, kad galėtumėt ilgiau dirbti, ilgiau būti sąmoningi, taip. Tai gali būti naujas verslas, įsteigimas naujo verslo, tai gali būti nauja darbo vieta, tai gali būti kažkokie praktiniai užsiėmimai, mokymasis per praktiką. Visos šitos galimybės pas jūs gali būti 3 savaitę ir šitas daigelis jau auga. Ir dabar tik nuo jūsų pastangų, nuoseklumo priklauso, ar turėsite kažkokį tai nuostabų tvirtą vešlų augalą, ar jisai su laiku nuvys. Šalia jums taipogi iškrenta monetų valetas, o monetų valetas reprezentuoja būtent vaikus arba pagyvenusius tėvus, senelius. Galbūt tai yra kažkokie tais klausimai susijęs su finansais ir vaikais ar tėvais, seneliais ir yra kažkoks nesutarimas. Na, pavyzdžiui, jūs su vyru esate išsiskyrusi ir vyras turi prisidėti prie vaiko išlaikymo. Bet yra kažkokie tais nesutarimai, ar vyras nemoka ir į pirmą planą atkeliauja šitas klausimas 3 savaitę. Gali būti, kad jūs nusprendžiate, kad atėjo laikas, kol vaikas dar yra mažas, jau pradėti taupyti, atidaryti kažkokią tai investicinę sąskaitą, taip būtent pavyzdžiui jūsų vaiko ateities mokslam. Tai, kas reikalauja ilgo laiko, nuoseklumo, periodiškumo, taip, bet vėlgi, pavyzdžiui, jūsų partnerių galite nesutarti dėl šito reikalo. Galbūt jūs turite vieną nuomonę, jūsų partneris turi kitą nuomonę ar kitokį planą įsivaizdavimą. Galbūt tai kažkokie yra turtiniai, finansiniai klausimai susijęs su jūsų tėvais, seneliais. Vėlgi skirtingas įsivaizdavimas, taip. Galbūt jūs turit brolių, seserų. Ir kaip čia tą turtą reikės pasidalinti, vieni labiau rūpinasi tėvais, kiti mažiau, bet kodėl tas turtas dalinamas visiems į lygias dalis, nors vieni investavo daug, kiti nieko neinvestavo, taip, tokios įvairiausios situacijos pas jūs gali būti. Pas kitus iš jūsų tai gali būti tiesiog naujos studijos, nauja darbo vieta ir jūs jaučiate, kad yra įtampa su kolegomis, kad galbūt jie nenori taip geraširdiškai, mielai jūsų iškart priimti, galbūt jūs rimtai nežiūri ir čia yra jūsų iššūkis, kurį reikės praeiti. Galbūt jei studijuojate, kažkokie nemalonūs dėstytojai gali būti, taip. Monetų valetai būtent reprezentuoja vaikus arba mes, kai jaučiamės moksleivio pozicijoje, padėtyje, taip, kai dar nesijaučiame tvirtai, kai dar visko nežinome, kai dar neturime pakankamai žinių ar praktikos, kad tai atliktume teisingai, taip. Ir taipogi, kadangi tai yra vaikų korta, tai jeigu finansai, tai gali būti maži pinigai arba papildomi pinigai. Tai galbūt čia, pavyzdžiui, yra naujas darbas, kuris turi perspektyvų, bet kol kas yra mažos pajamos ir tai jūsų netenkina ir
vyksta kažkoksai tai konfliktas ar įtampa jūsų su darbdaviu. Gali būti situacija, kad tai yra naujas papildomas darbas, pavyzdžiui, pusės etato, bet vėlgi galbūt su kitais darbuotojais yra kažkokia tais įtampa. Tai gali būti ir naujas verslas, kuris jums kelia stresą, įtampą ir dėl to jūs tiesiog emociškai greitai nuvargstat ir netikėtai gali tiesiog kilti tokie buitiniai konfliktai namuose vien dėl to, kad jūs esate išsekę ir kol kas dar nesijaučia taip saugiai, stabiliai emociškai, taip ir galite, labai greitai, sakykime, išpilti tą savo negatyvą ant artimųjų, taip. Tai jeigu jaučiate, kad nepakankami esate įvertinti, tai nebijokite būti drąsūs, imtis iniciatyvos ir parodyti, kad taip negalima daryti, kad taip negalima elgtis su jumis. Bet jeigu čia yra jūsų naujas projektas, jūsų naujas verslas ir kažkas jūsų nepalaiko, tai nepergyvenkit, nes perspektyvos yra didžiulės. Tiesiog, būtent žemės energetika, kuri atsakinga už pinigus, jinai rodo, kad neateina pas mus milijonai, milijardai per vieną naktį, medis neužauga per naktį, namas nepasistato per naktį. Ir tai yra normalu, kad visi pradeda nuo kažkur, visi pradeda nuo nulio ir bando kažką tais išauginti, taip. Tai svarbu, kad jūs pasitikėtumėt savimi ir savo idėjomis ir nesvarbu, ką kiti jums sakys, taip. O jeigu jūs jaučiate, kad jūs negaunate tinkamo atlygio, tai tuomet jau čia turite imtis iniciatyvos spręsti tą klausimą, tai parodyti, kad vis dėlto jūs žinote savo vertę ir norite, kad jūsų darbas būtų tinkamai įvertinamas. Tuomet jūsų paskutinioji savaitė jums iškrenta pasaulio korta. Pasaulis yra tam tikras periodiškumas, kai vienas etapas eina į pabaigą ir atkeliauja kažkas naujo. Galbūt jūs jausite tą metų užsidarimo momentą, kad atkeliaus tuoj naujas etapas ir reikia kažką daryti, reikia imtis veiksmų. Galbūt tai bus kažkokia tais kelionė, nes pasaulio korta rodo tiek žmonės užsienyje, tiek susirašinėjimą, bendravimą su artimaisiais per socialinius tinklus ar su verslo partneriais bendravimą per socialinius tinklus per nuotolį, taip. Tai gali rodyti ir jūsų darbą socialiniuose tinkluose, kai jūs esate pamatyti iš įvairiausių pasaulio kampelių, tai gali būti ir elektroninė parduotuvė. Galbūt kažkoksai tai periodas užsidarys dėl to, kad, pavyzdžiui, jūsų netenkina, kas vyksta darbe, galbūt jūs iš to darbo išeisite, taip, o galbūt čia bus naujas etapas, nes jūs įregistruojat savo verslą ir jūs jau jaučiat, kad taip, atėjo visai kitas lygis į jūsų gyvenimą. Ir prie to paties jums iškrito monetų penketas, vėlgi iššūkiai. Tai gali būti suprastėjusi sveikata. Tai gali būti, kad išlaidos padidėja ir jūs jaučiate, kad jūsų finansinė pagalvė, kurią buvot susikūrę, jinai, sakykime, stipriai sumažėjo ir galite jausti finansinį nesaugumą. Tai gali būti ir dvasinis skurdumas, kai jūs nesuprantate, kodėl gyvenimas jums atnešė šitą iššūkį ir vietoj to, kad bandytumėt išmokti tą pamoką, jūs prisiema tam tikrą aukos vaidmenį, kad pasižiūrėkit, koks vargšas, kokia vargšė aš esu. Tai čia labai svarbu yra, kad jūs neitumėt į tą aukos poziciją. Jeigu jums reikės pagalbos, būtinai prašykit. Pagal šią kortą visada yra vienas ir tas pats patarimas, kad jeigu reikia pagalbos, išdrįskite jos paprašyti ir ta pagalba pas jūs ateis. Bet panašu, kad šita korta jums, sakykime, labai bus naudinga, šita energetika, nes šalia jums iškrito monetų riteris, o monetų riteris yra panašios energetikos kaip lazdų tūzas. Tik jeigu lazdų tūzas yra ta nauja kibirkštis, nauja pradžia, tai jau riteris lazdų rodo dar stipresnį įsibėgėjimą, kad situacija auga, kad atsiranda kažkokios tai naujos galimybės, naujos idėjos, kažkaip vystosi ta situacija ir labai greitai vystosi. Tai čia jūs galite užsidegti ir ta jūsų motyvacija bus dėl to, kad suprastėjo finansinė padėtis, pavyzdžiui. Arba baigėsi kažkoksai tai etapas, periodas,
Ir atsiranda tas neapibrėžtumas, o kada aš gausiu kitą atlyginimą, kada aš susirasiu naują darbą. Ir šita būsena gali jūs stimuliuoti daryti daugiau, siekti daugiau ir jums pavyks tai padaryti, nes situacija pagaliau įsivažiuoja. O galbūt jūs kaltinsite tą darbovietę dėl savo tokios finansinės padėties ir jūs nuspręsite uždaryti tą etapą, jūs imsitės veiksmų ir tie veiksmai bus išėjimas iš darbo, taip? Ar kažkokia tai papildoma veikla, galbūt individuali veikla, taip? Bet panašu, kad šita būsena privers jūs pamatyti naujas galimybes. Šita situacija, kuri tęsiasi 3-4 savaitę, jūs gali priversti pagaliau aiškiai pamatyti savo savivertę, ko jūs esate verta ir kad reikia save mylėti ir kad negalima leisti būti išnaudojamai, taip, kad turite brėžti tam tikras ribas. Čia gali būti net ir tokia situacija, kad vienas projektas baigėsi ir jūs turite naują idėją ir tai idėjai reikia išleisti savo santaupas, dėl to jūs liekate be santaupų, bet jūs labai esate užsidegę tą naują idėją, tuo naujų projektu ir jūs einate, bandote, darote, kad ta idėja kuo greičiau realizuotųsi ir atneštų jums vaisių. Gali būti ir situacija, kad jūs išleidžiate savo santaupas paskutinėje savaitę kelioniai ir jūs tiesiog mėgaujatės tą kelionę, jūs daug judate, daug ką matote, bandote kažką tais naujo pažinti. Žinoma, santaupų nėra arba jos sumažėja, bet užtat jūs turite naujus potyrius ir mėgaujatės gyvenimu, taip? Tai kiekvienas iš jūsų turėsite skirtingą čia situaciją, bet pas jūs atsiranda užsidegimas, ugnelė, noras gyventi, noras patirti, noras kažko tais imtis, daryti ir panašu, kad šitos situacijos privers pakeisti požiūrį į save, pajausti tą tikrąją savivertę ir pas jūs ateis kažkokios tai naujos perspektyvos, naujos idėjos, kurių iki to laiko jūs galėjote nepamatyti. Tai priminimui dar kartelį jūsų mėnulio žinutė. Pasitikėjimas savimi tai neįsivaizdavimas, kad esi geresnė už kitus. Tai suvokimas, kad tau nereikia su niekuo lygintis, tiesiog būti savimi. Ir lazdų tūzas jums sako, eikit, darykit, rodykit iniciatyvą, judėkit, imkitės pirmų žingsnių, būkite drąsūs, nieko nebijokite ir darykite tai, eikite tą kryptimi, kur dega jūsų akis, kur atsiranda įsižiebia ta aistra. Tai avinukai linkiu didžiausios sėkmės gruodžio mėnesį. Sveikinu su artėjančiomis gražiausiamis metų šventėmis. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką ir taipogi primenu, kad iki gruodžio 5 dienos elektroninėje parduotuvėje galite pasinaudoti juodojo išpardavimo nuolaidomis. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.